Apie moteris automobilių sporte. Tiesa, apie dvi greičiausias Lietuvos lenktynininkės. Ernesta Globytė kartu su mumis, labas rytas. Labas. Ir Indrė Senkutė Gedgaudienė, labas rytas. Labas rytas. Šita mintis buvo gera, suburt mus į vieną komandą. Ką pavyko įrodyti, tai pavyko nieko, žinai. Pripridėjo tiek darbo ir visko, bet nieko nepavyko. Taip, labą dieną. Labą dieną. Speed Sisters sveikinasi iš pirmųjų testų Estijoje. Sekėsi, manau, kad ganėtinai neblogai. Galbūt savo galutinio tikslo įsikelto dar neįgyvendinom, bet viskas prieš akis. Manau, kad man tai seksis. Po truputį greitėjom, nieko nesulaužėm kol kas. Jau neblogai. Jau neblogai. Iš vietos išvažiavau neužgesus, jau neblogai. Ernesta yra tvirto charakterio ir ne veltui komandai vadinama mama. Jinai viską sudėlioja, sureguliuoja, kad viskas būtų savo vietose taip, kaip turi būti. Ir viskas tada tobulai veikia. Trasoje gal kartais irgi tos vietos ten, kur man baisu, tai ir jai panašiai ten pat baisu moteriškai, bet iš tikrųjų jinai tokia aštri. Jinai aštri. Jinai aštri, jinai sako tai, ką galvoja, atvira. Kartais šneka net per daug, o šiaip viskas su ja gerai. Indrė, tai šiaip jeigu apie žmogų kalbant, tai yra labai draugiška, labai dėmesinga, ruošiantis, jeigu daro, tarkim, kažką, tai pasiruošia pilnai, atlieka iki galo, kad nebūtų paskutinę minutę atliekamas darbas. Tai jinai tokia yra pas mumi. Visiškai atsidavus tam, ką daro kiekvieną treniruotę, akis žiba, noro pilna ir stengiasi kas kart įdėdama didelį kiekį pastangų ir nežiūri į dalykus atmestinai. Pas ją pats požiūris yra toks, kurio reikėtų galbūt palinkėti ten kiekvienam vyrui važiuojančiam. Tokio požiūrio, kokį turi Indrė. Nu va, Ernesta jau yra trasoje, pasiruošusi važiuoti, kol kas raudona vėliava. Nustojo lyti, džiūsta po truputį asfaltas, bet dar yra nemažai šlapias iš tikrųjų. Taip atrodo mūsų mašinėlė. Bobas už vairo, kaip sakant, treniruojamės, žiūrim, bandom. Šitas projektas buvo tiesiog galbūt apie tai, kad parodyti ir kitom moterim, kad moteris gali lenktyniauti, kad nebijotų siekti savo kažkokių tikslų ir svajonių, nes pas mus vis tiek vyrauja dar tas stereotipas, kad moteriai lenktynėse ne visiškai yra vieta ir ne visi tam pritarė. Bet šitas iššūkis vis dar yra toksai Speed Sisters LT. Jinai yra apie istoriją, apie gyvą, kuriančią istoriją, kad iš tikrųjų labai daug momentų, kada netikėjo mumis. Aš manau, tiek Ernesta, tiek manim, Ernesta jau gal daug daugiau kartų yra įrodžiusi, kad gali važiuoti ir gali važiuoti labai greitai ir laimėti ir nugalėti. O mano, aš taip augu pamažu ir iš tikrųjų trumpiau čia esu, tai dar visai sakyčiau, kad aš nesu tą momentą, kada aš įrodžiau. Tai toksai daugiau gal, kad nes tu matai kitą kartą net ne žodžiais, o žvilgsniais, kad taim netikite. Aš manau, kad merginos susivienijo todėl, kad nori parodyti, kad galbūt ta, kaip mes vadinam, silpnoji lytis nėra tokia silpna. Žinai, tai aš manau, kad daug kas nustebs. Tu girdi nuolatos, kad oi kaip smagu, kaip fainai, norėčiau pabandyti, bet jos visos kažko įsigąsta. Galbūt jų nepalaiko antros pusės ar jų artima aplinka, kas yra labai svarbu, nes manau, tiek aš, tiek Indrė pačioj pradžioj išgyvenom labai daug tų tokių replikų. Kad, ta prasme, moteriškas ekipažas, jisai vis tiek turi bet kuriuo atveju daugiau dėmesio. Ar jam pasiseks ar ne, tai čia visiems bus įdomu. Jeigu pasiseks, tai gal sakys, pasisekė, o jei nepasiseks, tai bus visiems dar įdomiau. Kad, sakiau, mergo, žiūrėkit. Jų laukia gan didelis spaudimas iš vyrų.
Kiekvienas vyras, kiekvienas atletas ir sportininkas, kiekvienas nelabai būna patenkintas, kada moteris juos lenkia. Jeigu jos nugalės baimės, tai manau, kad daugiau kažkokių iššūkių nebus, galbūt tai, kad reiks rodyti geriausius rezultatus. Iš tų jaunų, kurie atėjo ir dar nesusipažinę ir nežino, kas jos ir kaip jos važiuoja, tai jie įsivaizduoja, kad čia galima greitai sutvarkytas panas. Kad nežinau, tiesiog prie vairo neegzistuoja lytis. Čia gali du yra variantai. Vienas tai yra, kad bijo būti lėtesni, žinai, tam pačiam automobilį sėdint, kitas yra, kad tiesiog netiki, bet nežinau kuris. Aš jaučiu, kad jie netiki, žinai. Bet kaip Ernesta ar Dariškevičius sako, tai greičiausiai, kad sako tiesiog jie bijo būti lėtesni, sėdint tam pačiam automobilį, tam pačiam sąlygom. Tai reiškia, tas pats projekto mintis, kad jūs tik dviese važiuosit, buvo ne iš karto? Mes tipo svarstėm, kad dviese, bet tada, aišku, finansiškai tai yra brangiau ir mano. Aišku, Ernesto mes paskui tokį darėm visiškai dylą, kad ir iš šios pusės, ir jai yra, jai būtų buvę apsimokėję labiau turėti trečią vairuotoją, kuris dar atneštų biudžetą, žinai. Bet mes svarstėm, sakau, perklausėm, žinai, tie, kurie teikia paraiškas, jie realiai, kol nežinojo, kad važiuosiu aš ir Ernesta, jie buvo pasakę, kad jie nori važiuoti su automobiliu. Ir tada, kai jiem pasakė, kas dar važiuos, tai sakė, su dviem bobom tikrai nevažiuos. Lenktynių metu, tai yra vieno etapo trukmė yra 6 valandos, ištisai nesustojant. Ir vairuotojas gali važiuoti nedaugiau valandos 10. Tada, tarkim, Indrė startavo, suvažiavo valandą 10, mes keičiamės, tada sėdu aš važiuoju, taip, viską turi daryti labai greitai, nes kuo mažiau laiko sugaišti, tuo finale tau geriau. Ir tada Indrė valandą ilsisi ir vėl keičiamės. Ir taip 6 valandas. Taip. Vienoje trasoje, po to keliatės į kitą šalį, į kitą trasą. Ir kiek tų trasų bus šiais metais? 3 skirtingos trasos. Skirtingose šalyse? Taip. Tas krūvis tai yra, tarkim, grubiai važiuoti ratu, kiekvienai sportininkai teks po 3 valandas maždaug, plius minus ten kelias minutės ir tai yra su nepilna valanda, kaip sakoma, poilsiu. Tai yra gan sudėtinga, todėl kad žmogus per valandą gali numesti iki 2 kg svorį savo. Tai kad suprastume, kad jeigu labai karšta yra, tai numeta 2 kg reikia per valandą atsistatyti. Tai labai gerai matėsi per 1000, pavyzdžiui, kilometrų lenktynės, kada vyrai šiaip valandą važiuodami jau ištraukia juos. O čia reikės dar po valandos vėl sėsti ir dar po valandos vėl sėsti. Tai yra gan sudėtinga. Nes iš tikrųjų 6 valandų čempionatas yra toks čempionatas, kur paprastai važiuoja 3 arba 4 vairuotojai. Ir toks važiuoti dviese tai yra pakankamai nemažas iššūkis. Prabėgti pasiruošusiam sportininkui, bėgikui, tarkim, 20 km, palisėti, tarkim, 10-15 minučių ir vėl bėgti 20 km. Tai maždaug toks jausmas ir pas juos ir dedasi organizme. Einam tokiu rizikos keliu, nes kas turi 3-4 vairuotojus, jie turi daug kelių ir strategijai, ir turi planą A, ir B, ir C. Tuo atveju, jeigu kažkam pasidarys blogą, negerą, ar kažkas atsitiks. Mes rizikuojam, nes mes neturėsim to trečio ir tiesiog kas bebūtų, turėsim pačios jau išsikapanot. Net neabejoju, kad tas rezultatas kažkoks gausis ir gausis neblogas. Taip, galbūt jam bus sunku pakartot praėjusių metų rezultato Ernestos dėl to, kad atsirado daug greitų automobilių absoliučioj įskaitoj. Bet ACR klasėje jos tikrai bus vienos iš favoričių. Sprendžiant iš to, kokius mes rezultatus rodėm testuose ir skaičiuojant matematiškai tą mūsų stabilumą ir viską, tai rezultatas tikrai turėtų būti neblogas. Bet aišku, tu niekad nežinai, kiek turėsi gedimų, avarijų ar kitų nenumatytų dalykų. Taip kad spėliot aš nemėgstu. Mūsų komandai be abejo visada yra viena vieta, pirma. Palinkėčiau tiesiog turbūt patikėti, pagaliau patikėti, kad tu gali pati, o ne, kad žinai, tu daug pokytiniesi, daug stengiasi, daug kažką darai. Bet galbūt atėjo tas momentas, kada reikia tiesiog padaryti tą savo svajonę.
Tai yra tikrai žavu, nes su kiekvienom varžybom jos tikrai turės gerą progresą ir aš galvoju, kad jos greitai bus labai konkurencingos visam berniukų būryje. Nesupratau. Dabar nežiūrėk, nei iki arba... Nu jo, aš žiūriu, bet gerai. Čia kažkur prisirišiu, čia kažkur stabdysiu. Žiūrėk į padangas, Ana. Jo, ir ką? Ir įvažiuosiu paskui tas. Ne, ir negalvok. Ir tau tos padangos pasakys, mergužėlė, jau stabdyti laikas. Tai man kaip įstabdymą. Ir tada kaip tik atitiks tas, ką reikia. Tai ten kaip į Apexą žiūrėti, į vietą, kur... Žiūrėk į Apexą, kaip mane sugalvot, kas jos tokas. Numesk dėmesį nuo stabdymo taško. Žiūrėk į padangas ir kaip greit jos artėja. Ir jau kai pamatysi, kad priartės... Bijau, kad gali per daug priartės. Nu gerai, žodžiu. Nusprendėm, kad startuos Indrė. Sustartavo tikrai neblogai, tempas buvo labai geras. Jinai tada, kai visi vyrai, pavadinkim, pradėjo jų tempą sėst, Indrės pradėjo tik gerėti. Mes padarėm planuotą keitimą, kuro užpilimą. Viskas buvo labai gerai. Bet tada išvažiavau aš, temperatūra pradėjo ženkliai kilti, atsirado papildomų garsų, atsirado transmisinio tepalo kvapas ir temperatūra pasiekė 200 laipsnių. Tai važiuoja čia tegul. Važiuoja čia. Bet viskas saus. Ai, bet smirda tepalo. Suk. Ne, nesuk. Aš pradėjau Važiuok toliau. realiai tai klykti greičiausiai savo komandos vadovui, ką man daryti. Ką daryti? Šaukia. Nes aš žinau, kiek kainuoja greičių dėžė ir aš žinau, kiek yra įdėta darbo ir pastangų į tai, kad mes čia startuotume. Gerai. Supratau. 185 ir kylo temperatūra. Kiti, tarkim, taupo ar nenori kažko pakeisti, o mes keičiam viską. Reikia, nereikia, anksčiau negu duoda gamykla pagal kilometražą ir tau yra žiauriai sunku, kai tu žinai, kad tu padarai viską, tu supirkai ir tau dabar kažkas sugedo. Tai yra labai morališkai. Sakė, atsirado kažkoks kaukimas dėžėje. Taip jis davės. Kaukia dėžė, kaukia jau. Temperatūra 200 laipsnių dėžės. Kiek? 200 laipsnių. Priimkit, atvažiuoja. Nu, jis man tokia svajonė, sakyčiau, kad nėra taip, kad tiesiog važiuoju, nes važiavau prieš tai ir kai pagalvoju, kad prieš 6 metus žiūrėdavau su motociklu iš miškų į tą trasą ir galvodavau, gal stovėsiu vieną dieną ten, o dabar galiu važiuoti su gamykliniu automobiliu. Sakyčiau, vienoj profesionaliausių komandų Lietuvoje ir Baltijos šalyse. Ir stovėtose starto pozicijose kartu su visais galingais vyrais, tai tokia man svajonė, kurioje gyvenu. Tave taip rėkiančios dar negirdėjau. Tu manęs negirdėjai, sakau, sūk į boksus, į boksus. Kažkaip tokiais reikia nunesuotų, tam neaišku. Tai paskui tu šauki, tai ką man daryti, tau atgal jau čia šaukiu. Sok į boksus ir tu vis vietą jau čia nuvažinėjai. Ką man daryti? Sok į boksus. Tai pirmame etape, kai mums sugedo greičių dėžė, principe mes padarėm klaidą, per ilgai važiavom su tuo
iššokusių aliarmų ir iš tikrųjų iš greičių dėžės neliko nieko. Tai mūsų buvo pirmas darbas yra įdėti kitą greičių dėžę. Naują, su naujom detalėm, nes iš senos nebaisiai liko ką panaudot. Mes kaip ir dabar to etapo turim 0 taškų vieną ir turim 3 likusius etapus ir realiai tai mums ir žmonės aplinkui sako ir mes pačios suprantam, kad mes žinom, kaip tai reikia padaryti. Reikia tiesiog paimti ir padaryti, žinai, ir viskas. Ir tai bandysim padaryti. Vieną kartą reikia padaryti. Go, go, go. Šita trasa yra iš tikrųjų techniškai, jinai atrodo labai paprasta, elementari. Trūksta dar 2-3 sekundžių, ar ne? Tie posūkiai turi tokių vietų, kur realiai reikalauja iš tavęs daryti daug ką priešingai, negu darytum paprastai. Dar sekundę trūksta, gerai, Žanolė. Dar sekundę galima nuimti tikrai. Startavom 11, po 1 valandos buvom 6 vietoje, jau mes ir tikrai bendroje įskaitoje, tai realiai aukštas rezultatas. Tavo tempas po truputį auga, tai augink tempas po truputį. Tai kaip ir tie laikai gerėjo, tempas gražėjo, viskas ėjosi kaip iš pypkės, kol pakankamai nelėtam posūkiai pamečiau ratą. Tai toks buvo įdomus momentas ir galvoju, jo, viskas ir vėl nefinišuota ir vėl nebaigta. Bet viskas nebuvo taip blogai, kaip atrodė iš pradžių. Mūsų vyriukai viską sutvarkė, padarė, mes dar išvažiavom. Puš, gerai, važiuok. Turi dabar atgauti savo confidence. Kai važiavau į savo stintą, aš iš karto sakau, aš su niekuo nelenktyniausiu. Tikrai ir nebandysiu veltis į kovą, nes realiai nėra prasmės kažkam trukdyti suktos ratus ir paimtas vietas. Sakau, dabar aš važiuoju į kovą su savimi. Turiu tikslą ir man reikia jį padaryti. Savose mintyse pasimastydama važiuok. Nevažiuok į kurą. Žaunolė labai geras tempas, po truputį greitėji ir jau beveik važiuoji su lyderiu tempu. Labai gerai. Tempas labai geras, per lyderių tempu važiuoji, viskas labai gerai. Ta kartą aš beveik nekalbėjau, tik tai tarpe komandos vadovas įsijungė. Aš sako, noriu trumpai įsiterpti, tu sako, esi greičiausia per PCR, žinai. Ir tada aš galvoju, gerai, ir aš jam ir atsakiau, sakau, tegul žiūri, kaip būtų, jeigu būtų, žinai. Drąsiau. Šiaip labai džiugu iš tikrųjų, kad pasiekėm finišus. Svarbiausia turėti malonumą. Svarbiausia jaustis maloniai po to, kaip tu pravažiuoji. Tai žodžiu, mes dar dainuosim. Ura! Metam kiek ir paskui žiūrėk. Gerai, dar biškį ir nebedaug, tai imk ir iš karto vėl gerai. Ernestą aš mačiau gal čia eilę metų irgi nuo tų pačių Kazlų Rūdos visų varžybų laikų. Tai jinai visą laiką atrodo tokia labai stipri, koncentruota, tokia labai susikaupusi ir pasiekianti. Ir jau kaip paskutinėse varžybose čia atsitiko, kad ratas nuleikė. Ir po to, kai pamačiau ją verkiančią praktiškai, matosi, kad vis tiek merginos yra kaip ir visi žmonės, ne dievai, bet tikrai užsispyrė siekia savo tikslų. Iš Ernestos pusės gal kažkaip pamačiau daug jautresnį žmogų, nes aš kažkaip visada ir daugeliu turbūt iš šono atrodo labai tvirta, labai rimta, rodanti mažai emocijų, tai tais momentais, kai sugesdavo, tai pamatai tą kitą žmogų, tą daug jautresnį žmogų. Nežinau, kaip išsireikšti, negaliu sakyti mižnė. Tarsi, aš visada galvau, kad Indrė yra minkštesnė ir kad esant tokiam situacijom jinai tikrai labiau
lūžta ir labiau pergyvena. Nu, man tiesiog taip atrodė. Tai iš tikrųjų pamačiau, kad Indrė tikrai yra sustiprėjus galbūt po paskutinio karto, kada teko kartu sėdėti vienam automobiliu. Ernestą aš, pavyzdžiui, atsimenu kaip tokia mamiška, jinai visą laiką saviems vyrukams irgi vadovaudavo ir labai gerai žiūrėdavosi. Indrė tokia, jinai kruopštukas, kruopšti, jinai tą savo tikslą lipdė iš lėto. Tiek įdedi to darbo, pastangų, pinigų, visko ir tokie tikslai iškelti ir tada toks, įvyksta tas lūžis, kada tu galvoji, ne, viskas, dabar tai tikrai jau užtenka, tai pamačiau save iš tos pusės, silpnosios gal pusės. Ką iš tikrųjų pamatė turbūt ir mano komanda, kuri nėra to mačius. Bet čia gal su amžium ateina. Turbūt visą laiką, jeigu kas nors nesiseks, tai pasižiūrėti, kas yra dabar pasiekta. Abiejų, kas yra pasiekta, tai gyvenime daugiau turbūt ko nors nesugebėti negalima. Tai po pirmų 2 nesėkmingų etapų iš tikrųjų abi su Indre dalyvavom Palangos 1000 km lenktynėse atskirose komandose ir net juokavom su Indre, kad jeigu dabar finišuosim šitas varžybas atskirai važiuodamos, reiškia, čia yra problema mumise dviejose, kad Dievas nenori, kad tiesiog mes kartu važiuotume. Tai principe, Palanga buvo toksai atsigavimas morališkai, emociškai, nežinau, psichologiškai visaip, nes abi užėmėm prizinės vietas, varžybas finišavom. Bent viena ta taurė sezono, prizinė, podiumas. Jau sakome, čia dabar jau, žinai, jau viskas, jau gal nuvijom. Ir tai buvo toksai dar didesnis įkvėpimas ir ta tokia pirma taurė per sezoną ganėtinai saldi, kad prieš tą 3 etapą dar su didesniu užsidegimu ir užsispyrimu mes atvažiuotume, nors jau turbūt mes įrodėm, kad ir taip to užsidegimo mums netrūksta. Persiformatavom ir tikrai važiavau ir aš, ir manau, Ernesta važiavo ir komanda važiavo, kad tikrai pusė. Mums nepasisekė, ne? Bet čia gali ir kitam nepasisekti, gali įvairių dalykų būti, bet važiuojam, žinai, dar tikrai, pusė, dar pusė gali 50-50, kaip sakant, gali būti ir taip, ir taip. 3 etapas buvo svarbiausias. Nes po 2 nesėkmingų etapų 3 buvo toksai, kuris dar teikė vilties, kad jeigu mes jį finišuotume, dar mes turim galimybę kovoti, bent minimalę. Jeigu aš kažką padarysiu ne taip, tai reiškia, kad už mane stovi dar ten 3 žmonės, kurie laukia važiuoti. Visa komanda, kuri dirbo ir dėjo daug darbo, tai toksai jaudulys, kad atrodo kaip ir ruošiesi, kaip ir viską darai, bet visi mes žmonės, žinai, ir visko pasitaiko, visokių situacijų būna. Tai gal tokia atsakomybė didelė. Tokia galbūt buvo ir svajonė, kad štai užbaigsim, jeigu pavyktų dar su priziniam vietom ir gražiai abi pasitraukėm iš autosporto bent kuriam laikui ir užbaigiam. Biškai pakrytęs tempas, viskas gerai, Ernestas? Gal pakaitinau padangą, tai žinai, taip dabar važiuoju, kad viskas būtų gerai. Ratai nelaiko? Taip, pati juos supisau ir sakau, jei išeina anksčiau keis, nes prapysiu tą visą rezultatą su tokiais laikais. Gerai. Jo, tai važiuok to tempu žiūrėdama, kad neuždegit padangų ir važiuok pagal taip, kaip jauti mašiną, okei? Išlindo iš padangų vielos, tai teko tempą stipriai numesti, nes nebegalėjau sukti nei vieną dešinį posūkį. Tai dabar išvažiavau viską taip tvarkingai, be jokių vairo persukimų, be nieko. Ir viskas taip tobulai, jau čia
tą nusileidžiu pirmą greitą baisų posūkį, man jau užsidega laikas, tikėtinas 25,5, man atrodo. Labai geras tempas, šaunuoliai, jeigu einam tik laikyti, tai super, super. Ir galvoju, okei, reikia taip ir padaryti, žinai, važiuoti po geriausią laiką, žinai, tos saugių tempo ir tada mano mašina nusprendė, kad nevažiuosiu aš to laiko. Net vėl nusėdom ant pedalo, vėl į kiltuką. Aš nesuprantu, dėl tos kalotkės kažkokios lievos ar kas. Gerai, supratau. O neišeinat, iški prieš kiltuką, žinai, priliet natį čiučiut, kad pajaustą. Bet jau dabar praleidau ir forką, nes kurva su tais stabdžiais galvojau jau kliurkti į sieną. Dežavu. Baisus dežavu. Temperatūra pradėjo ženkliai kilti. Temperatūra 200 laipsnių dėžės. Kiek? Tada išmetė įspėjimą, kad aukšta dėžės tepalo temperatūra. Laikosi 151. Nu tai sako, važiuok iki 170, viskas gerai. Ir vėl kaip tada ant tų žodžių. Va, akyse tik palaipsnį, op, ne, viskas, sakau, jau kvapas. Ir aš galiu ten vytis, galiu konkuruoti. Kažkas žiauriai nenori, kad mes važiuotume. Ir aš sakau, aš ten visokių, ne, prašau, ne, tik ne vėl ir tik ne tai. Dar Marčius tai sako, kieno temperatūra. Per istoriją nelabai atsimenu ilgų distancijų komandų, kuriuom šitaip, blėt, nesisektų. Dar su gamykliniu automobiliu. Čia nėra net minčių, dėl ko tai gali būti. Ir aš jau sakau, žiūrėsim dabar video visą nuo pradžių. Gal mes kažkaip, mes išprovokuojam ar kažkokiais būdais mes taip padarom. Nu kodėl vėl Rygoj ir vėl po panašaus laiko važiavimo. Tavrasme, mistika. Tai pyktis labiausiai rima, kad, tarkim, kolegos iš Energizerio ir Botnijoje važiavo su tikrai senom dėžės detalėm ir jam keitė vieną dantratį netgi prieš varžybas iš tikrųjų, nes jis nulūžo ir jis nulūžo, įkrito jam į dėžę ir jam nieko neatsitiko su ta dėžė. Viskas liko sveika, jam tiesiog pakeitė tą vieną dantratį ir jie važiavo toliau. O čia yra baisiausia, kai tu investuoji pinigus, dedi visas naujas detalės, investuoji krūvą pinigų, kad tik daugiau šitų bėdų neatsitiktų ir tau vis tiek taip atsitinka. Bet po šiai dienai dar iki galo nėra aišku ir jeigu tai būtų aiški problema ir tikrai ta problema tai jau būtų nesenai išaiškinta, aš manau, tai čia labai daug dedamųjų gali būti, dabar, žinai, gali tik tai hipotezių kažkokių tai principų, žinai, galvotų, gal tas, gal anas. Pirmas įtarimas buvo tepalo kokybė, kad galbūt tepalo gamintojas pradėjo dėti kažkokio priedo mažiau ar kažkas pasikeitė, dėl ko, kas galėjo įtakoti, tarkim, tepalas pasidarė netoks atsparus temperatūrai ar panašiai. Bet tepalas buvo ištirtas, su juo viskas gerai, tai šitas variantas buvo atmestas. Tuomet buvo įtarimas, kad galbūt partija pačių detalių dėžės yra kažkokia, tarkim, brokuota ar blogai grūdinta ar kažkas tokio. Bet šitą variantą irgi atmetėm, nes iš tos pačios partijos kartu buvo sudėta mūsų kolegom Energizeriui. Ir kaip matom, jie važiavo ir vis dar važiuoja be jokių problemų. Tai šitą irgi galima atmesti. Trečias variantas buvo kaip pačio automobilio body kito dizainas, kuris neva tai riboja oro padavimą į greičių dėžės radiatorių, kas įtakoja kaitimą. Bet vėlgi šitą aš galiu atmesti ir labai aiškiai ir greitai, nes praeitą sezoną, kai važiavau su kolega Estu, bodykitas tas pats, dėžė tokia pati, radiatorius toks pats, nemenkiausios problemos neturėjom dėl kaitimo. Klimatas mūsų kraštuose irgi nepasikeitė per metus laiko 20 laipsnių ar daugiau, kas galėtų tai įtakoti. Tai irgi yra atmestinas variantas. Kiek aš klausiau, iš karto galvoju, mažą, ką ir Ernesta lygiai taip pat klausė, sako, ką žinau, mane sulūžta, sakau, po mano važiavimo, ką, žinai, žiūrėt, bet tada kiek analizavo, nerado jokių bėdų, žiūrėjau tos video ir, aš prieš tai važiavau
ir su Hyundai'um 6 valandas tokia pati sekvencinė dėžė, Karolio atsiveikė sekvencinė dėžė, nu niekur neturėjau kažkokių bėdų, žinai, po valandą laiko. Tai žodžiu ir 4 variantas buvo vairuotojų vairavimo stilius ir pavarų jungimo stilius. Bet vėlgi buvo žiūrėta video ir buvo tikrai pamatyta, kad Indrė kaip ir viską daro gerai ir data logingas rodo, kad viską daro gerai, taip kad galim atmesti ir šį variantą. Aš irgi darau gerai, tai aiškiai ir ne aš priežastis. Bet maža ką, žinai, kažkas. Bet tuo metu, kiek žiūrėjom, nes, pirmiausia, aišku, jie kaip patį pirmą kartą sugedo, jie ieškojo kas. Tai mes lygiai taip pat iškart sakiau, gal, sakau, kažkas ne taip, žinai, gal mes nepastebėjom treniruotėse, nes ir testos jau mes žiūrėjom data logerius. Ir treniruotės tiek Ernestos, tiek mano lyginom, kurioje vietoje, kokiu bėgiu važiuojam, žinai. Nes mes sudedam, tai važiavom ten praktiškai labai panašiai, žinai. Pradžiai gal labai viską taip per daug kimdavau į galvą ir ieškodavau ten, taip ieškoti priežasties, kodėl taip atsitiko, aš nesakau, be abejo reikia ir mes tą darom vis dar. Ir aiškinomės visus įmanomus variantus, tai čia kas be ko. Bet tai antiek asmeniškai viskas būdavo pradžioj priimta ir galvodavai, kad čia jau viskas dabar su šitu sezonu atėjo pasaulio pabaiga ir viskas, nieko gražaus gyvenime daugiau nebeįvyks. Man tiek gėda, kad mes net visi atskirai išėjom. Ta prasme, man net gėdas ir su Ernesta ten kalbėtis, ta prasme, toks, žinai, gavosi rezumė toksai visas, kad gėda ir visi, žinai, žemė galvas nori susikišti ten ir nieko nematyti, žinai, tipo, kad čia nebuvo, žinai. Dabar aš kaip pagalvoju, tai taip, sezonas blogas, nieko nepasiekta, nieko nepadaryta, bet malonumo gauta daug. O mes čia važiuojam dėl malonumo, pirmiausiai, aš manau, mes nesam čia kažkokie profesionalai ir už tai negaunam algos visų pirma, tai yra mūsų hobis. Šitą filmą, jeigu mes išleisim, tai reikia pakankamai daug drąsos pasakyti, kad, neina. Tai iš tikrųjų išmokau mėgautis viskuo, ką darau, nesvarbu. Tuo pačiu procesu važiavau valandą, gerai, bet aš kaifavau tą valandą. Žiūrėm. Mes tai žiūrėjom ne tik kaip į tiesiog susirenkam palenktyniaut, bet į tokį savo projektą. Galvok apie drambliukus. Bet turbūt tai buvo tiek svarbu, kad vis tiek organizmas taip reaguoja, žinai. Galbūt tokį kaip vyšnaitę ant torto, nes vis tiek jau abiem toks amžius, kada turbūt reiktų jau eiti kur šeimas. Kaip ir Dereškevičius visą sakydavo ir sako, kad mes nuo to blogesniais žmonėm nepatampam. Tai kiekvienam priklauso ten kartais nuo oro, kartais nuo padangų, kartais nuo kažkokių dalykų, avarijų, nuo daug dalykų gali susidėti kiekvienas sportas, bet mes, kaip atvykom gerai žmonėmis, taip mes išvykstam tais gerai žmonėmis. Ir išmokau, kad niekada nepasiduoti ir nenuleisti rankų. Kad ir kaip jau čia tau būtų blogai gyvenime, reikia atsistoti, pasitaisyti karūną ir eiti toliau. Tai toksai turbūt ir keistas dalykas, kad jauti gėdą viduje, bet iš kitos pusės tu neturi dėl ko gėdintis. Ta prasme, tu darei maksimum, komanda darė maksimum ir mes niekas nenorėjom taip ir mes tikrai stengiamės ir mes iki pat to 3 etapo, dar jau kai 3 kartą slūžo, mes važiavom su viltim, kad dar ne pabaiga. Noro ir važiavimo ir ten to galbūt užsidegimo mes vis dar turėjom, bet mes tiesiog atsisėdom ir viską pažiūrėjom iš tos racionaliosios pusės. Ir tiesiog priėmėm bendrai tokį sprendimą, kad 4 etapą nebevažiuojam.